Labą dieną, su Vištiena, esu Solveiga Pacevičiūtė ir šiandien jums pakalbėsiu apie savo tikėjimo istoriją ir nu, šiokią tokią istoriją. Ir pas mane nėra taip, kad būtų bum, bang, bam, kažkas ypatingo, bet nu, nėra taip, kad mane kad būtų didelis apšvietimas, man ir man viskas dabar aišku ir wow, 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 bet aš augau krikščioniškoj šeimoj. Ir tai yra labai paprasta terpė aukti kaip krikščioniai žmogui. Ir aš pamenu, ir tiesiog, kol tu mažas vaikas, tai tau tikėjimas yra, na, dievulis, kai dunda griaustinis, pyksta, kai maudosi lyja. Tai tiek ir žodžiu. Ir jo, bet aš kaip sakau, tikėjimas yra tokia kaip ir ugnis, kurią pastoviai reikia vis uždegti iš naujo, pakaitint, sakau, benziną užpilt. Ir vienas iš tų kartų, kada man mano tas tikėjimas iš naujo užsidegė, ar kaip pasakyt, atsinaujino ir aš pilnu protu jau ne taip kaip labai vaikišku protu įtikėjau, tai buvo, kada 8 metų aš skendau. Ups. Aišku, viskas baigėsi gerai ir mes tada grįžom namo. Ir mes su močiute, aš atsimenu, mes labai meldėmės kokią 30 minučių. Ir tą kartą atsimenu, kad aš labai karštai meldžiausi, iš tiesų labai stipriai. Aišku, ir adrenalinas vaikui buvo labai pakilęs po to, kai, nu, pasimaudė, aš sakau, ten antras krikštas toks, kaip buvo, žinot. Ir žodžiu, ir man buvo toks, labai iš tiesų jutau tą ryšį tą kartą. Ir tada, kai mes pasimeldėm, ir aš tada jutau, kad aš iš naujo kaip ir atgimiau tam tikėjime, ir įtikėjau tuo nevaikišku protu. Ir mano tikėjime, kaip ir manau visiems, yra kartais tokių duobių paslydimų, kažkokių tikėjimo susilpnėjimų. Ir man būna toksai, kur aš sėdžiu ir aš sakė, gal, o kas jeigu Dievo nėra ir aš šiaip šizofrenikė tam tikrą formą, kuri tipo įsivaizduoja, kuri savo mintim davė kažkokį vardą Dievas ir tiesiog bando neišpratėti. Ir kai aš pasakau savo draugiai, bet tuomet galvoju, nu, aišku, tą pagalvoju, kad keli milijonai žmonių negali sirgti šizofreniją, bet jo. Ir tada, kai man būna tokie paslydimai tikėjimo, aš nuinu pas savo draugį ir sakau, nu, kas, jeigu daugybė žmonių dabar įkvoja savo gyvenimą dėl tikėjimo, o kas, jeigu Dievo nėra. Ir aš nuinu pas savo draugę, kada man būna tikėjimo tokios duobės kažkokios. Ir aš sakau, nu, kas, jeigu visi krikščionys iš tiesų eikvoja savo gyvenimą siekdami tam tikrų idealų ir iš tiesų, nu, Dievo nėra. Ir tada man sako, bet o ką tu prarandi tikėdama ar netikėdama? Juk geriau vis tiek tikėti, negu netikėti. Ir taip žinia, sako, o koks Dievo įstatymas, tipo, tau atneša blogai tavo gyvenimą. Ir aš tada tokio susimašiau ir nėra taip, kad tu sėdi ir toks galvoju, nu, Dievas sako, nevokt ir nemeluot. Nu, po perkūnais, o man taip patinka taip daryti. Nu, taip irgi nebūna, aš manau. Ir už tai aš grįžtu atgal į tą tikėjimą, nes suprantu, kad tai neša gėrį mano gyvenimą. Vienas iš gyvenimo aspektų, tikėjimo aspektų, kuriuo aš niekada nesuabejoju, tai yra meilė. Aš meilę labai tikiu. Meilė yra labai gražus mūsų tikėjimo toks pagrindinis aspektas. Ir labai mūsų Biblija yra labai gražiai aprašoma meilė, meilės himnas ir apskritai Dievo meilė. Mūsų tikėjimas mokina, kaip mus mylėti. Ir vienas iš pagrindinių dalykų, per kuriuos mane Dievas mokina meilės, tai yra viena istorija, kai aš važiavau pirmą kartą į stovyklą ir aš tada labai išmokau, ką reiškia būti mylimam, nes aš atvažiavau į stovyklą ir man pakankamai buvo tada toks savęs mylėjimo duobė, jeigu taip galima sakyti. Ir kai aš atvažiavau į stovyklą, mane Dievas labai gražiai pamokino meilės, savo meilės, kada atvažiavau į stovyklą. Ir vaikai mane išmokino, kaip save mylėti, nes jie labai paprasti, prieš juos nieko nereikia vaidinti, labai žavu, kai vaikai ateina ir jie tiesiog tavo patį didžiausią trūkumą, dėl kurio tu labai pergyveni, jie ateina, įbėda pirštu ir sako,
kaip kietai parodyk dar. Ir tai ir aš pasijutau tokia nuostabi po tos stovyklos. Ir žodžiu, jo, tai aš supratau, kad aš, kad ir kokia esu, aš labai kieta. Vaikam patinku, o vaikai yra tie mažutėliai, kurie sako, kaip yra, manau. Tai va. Ir taip, ir aš manau, kad mylėt yra labai svarbu. Ir aš mano gyvenime, aš mano gyvenimo kelionėje, mano tikėjimo kelionėje, aš labai mokinuosi mylėti. Aišku, nepasieksiu tos perfekto meilės, bet o kodėl nebandyti? Nu, tipo, kodėl ne? Tai aš ir bandau. Ir aš manau, kad jeigu tu labai abejoji savo tikėjime ir panašiai, tai aš manau, kad tu turėtum pradėti ne nuo Dievo mylėjimo ar panašiai, bet mylėti tą artimą, tą žmogų, kuris sėdi šalia tavęs ir kurį tu matai ir gali pačiupinėti, ir tau nereikia įrodymo, kad jis yra. Aišku, aš dabar grabalėjau orą ir tai nėra labai geras mano minties pabrėžimas, bet jo. Ir manau, kad turi mylėti tą, kas yra šalia matoma, kad galėtume mylėti kažką, kas nematoma mum. Aišku, ne vien mes galvojom, kad čia yra simuliacija ir mes ne vienas nesam tikras. Ir jeigu čia yra simuliacija, tai tada viskas gerai. Bet aš nemanau, kad yra simuliacija, mano nuomonė. Ir manau, kad pagrindas mano tikėjimo liudijimo ir yra, kad aš mokinuosi mylėti. Ir tai ne tik mano tikėjimo liudijimo pagrindas, bet galbūt ir gyvenimo tikėjimo, gyvenimo kelionės liudijimas. Mokusi mylėti su Dievu ir su žmonėmis, kurie yra aplink mane.